nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Austutės pasąmonės. Tai yra šamanės mama. Pažiūrėsime, kokį prisiminimą mus atves, ar į kokią svarbią reinkarnaciją. 3, 2, 1. Ar pavyko atrasti Austutę? Matau. Gerai. Aha. Matau, na, jinai sėdi, kaip kad, žinai, kaip ten tie būdavo ratelis toks, kur vilna, nu, žinai, audžia, ne audžia, bet kaip sukai kamuolį, žinai. Toks ratelis, pedalas toks, ne, kaip mūsų močiutė irgi turėjo. Ir taip vilna, taip audžia į siūlų kamuolį. Ir dar mačiau, dar matau kitą. Kitas okay. Tokias kaip ir staklės, liktai kažkokius kylimus austų, jinai liktai. Ok. Kažką iš siūlų daro, audžia tiesiog tokius didelius, kaip kylimus paklodės. Ok. Na, ir dabar čia atėjome kokį čia į kažkokią kitą reinkarnaciją, ar ne? Taip. Gerai, tai kodėl mes čia atvedė būtent į šitą reinkarnaciją? Kodėl mes svarbi, dėl kokias priežasties mus čia atvedė prie šito darbo? Ką jin ten daro? Nu, sakau, audžia, bet man rodo jinai akis, kaip kad praranda, ar liktai net nebemato net. Vis praranda regėjimą. Jinai akla? Ne visiškai, bet taip, nu, kaip sakyt, ne visiškai mato, neryškiai mato, bet nėra sena. Bet vis tiek jin toliau audžia. Nes jis automatiškai ten jau eina, žino, kaip kas darosi. Oho, nu, tai dabar gerai, tai kas čia, su ko čia susiję tas netekimas regėjimo dabar yra? Jis čia dabar pergyvena, nes jeigu atvedė šitą prisiminimą. Taip. Aha, kas tą regėjimą jai atiminėja dabar, žiūri Malina? Kad jinai neaustų būtent, nes tai čia yra menas, išsiriškimas. Kas jai atiminėja šitą regėjimą? Kas jie kažkur pajungia? Išlenda ir drakonas visų pirma išlenda. Oho. Ir išlenda ir reptiloidai. O dabar žiūrėk, kokioje laboratorijoje nesėdi? Kaip pasakyti, čia kur audžia, tai ne, bet... Aš taip, gerai supratau. Identifikuok, ar nėra kažkur klonuojama, kažkur uždaryta, kažkur dar laboratorijai. Dabar žiūrėk, Alina. Yra, ne? Taip. Tai tu dabar gerai, sakė, Austutė, mes atėjom. Gerai. Čia tavo dukros prašymų dar, Aušros. Ir dabar ar leidi mums dirbti šitoje hipnozėje? Taip, linksi galvą, taip. Gerai. Dabar sakyk, aha, jeigu jinai mažai jau mato, daleiskim. Pasižiūrim, ar va šitam va prisiminime šitos reinkarnacijos, ar ateisim į kažkokį dar svarbų įvykį. Gerai? 3, 2, 1, paieškok svarbaus įvykį šitoj reinkarnacijai. Pavažiuok į priekį, pažiūrėk, kas toliau dedasi. Na, kaip pasakyt, aš matau, kad tada su laiku bėgant, jinai iš vis tą regą praranda. Ok. Tada kaip, kad kažkaip kaip ir į depresiją įeitų, ne? Va, nes nebegali atlikti savo darbo, taip. Nes matau, kliūna už mašinų, tuštų staklių. Jaučia su pirščius, kad nebe tai padaro, kaip reikia, pykstant savęs, pykstant visų kitų, užsidaro, ir demonai čia iššauka. Nu va,
Tai va tą ir norėjau, kad atrastum. Tai vienu žodžiu, šitie demonai jau čia nemažai sėdis. Taip. O tai jinai šeimos neturi, jinai buvo vieniša tenai? Taip, viena. Mhm. Ir nu, tas pas... Vyro, nei draugo, nei vaikų, nieko, nei sesio, nei brolių, nieko. Viena. Viena. Tas pasakymas, man patinka būti vienai, man patinka būti vienai, kas šiaip ir pasakymas. O čia tas prisiminimas, ane, iš tos. An taip ir sako? Mhm. Taip. Taip. Nes, nu, Aušo sako, tai atvažiuokit arba tą, ar taip, ar anaip, ar susitikti, ar ką. Jei patinka būti labai vienai, labai viskas šiaip. Nu, gyvenam. Bent jau iš to reinkarnacijų gyvenam vieną. Nematau, nei šeimos, nei nieko. Nei sesio, būt tiesiog vieną. Gal čia dar tau išsilikus trauma šiam gyvenime dar. Būtent ir kai demonai visą laiką, kai demonai pasikabina, jie bando viską daryti, kad atskirti, kad žmogus būtų sėdėtų liudesys, ar ne? Supratau. Gerai, tada lendam į laboratoriją tiesiai ir žiūrim, kokioje laboratorijoje yra patarpinta ir ką su ja veikia. Paspirkius tokia... Kaip pasakyti, žinai, yra tokia lova, kai žmogus yra suparalyžuotas ir jį tenai sukalioja, žinai, aukštin galvą, aplinkui yra tu, žinai, tokia lova. Jo, va tokioje lova įdėta. Nu, kaip kad burbulė kamuolį kokia mane, va taip jas kaip kad sukaliotų. Nu ir ką aš iš jos daro? Kokius atlieka eksperimentus su ja? Klonų neturi. Ne, okei. Mane domino, kodėl jinai turi lygą psiorazo lygą. Ir sanarių problemas yra. Ir stuburo problema, kuri užspaudė netgi ir pūslės. Nelaiko šlapimo. Tai va čia man įdomu, ką su ją daro va šituose. Aš noriu suprasti, nes ta lova yra būtent, kai žmogus yra suparalyžuotas. Ta prasme, nes jis nejudantis yra, ar ne? Tai ką jie čia taip sukioja su ją ir ką iš jos daro? Nu, tai sukalina čia... Kaip kad sako, žinai, aš suprantu informaciją, kad vienu žodžiu, kaip kad, žinai, kai žmogus kabo aukštyn galvą, kažkaip, kaip pasakyt, daugiau energijos atsiranda, žinai, visas tas, visose organuose daugiau degonės pakliūna. Ok. Ir jie taip daugiau nusirbinės, matau, įdėtas. Dabar, jeigu iš nugaros pusės stuburą, tai pasižiūrėčiau, ne, ta lova yra tiesiog iškirptas stuburas, kaip kad operacinė, ne. Ok. Ten skilė per visą stuburą, ne. Taip. Ir ta kiekviena stuburo tą visą... Slankstelį? Slankstelį, ten įkišto toks kaip ir vamzdelis. Daug per visus slankstelis iki pat pirdikaulio sukišti. Kaip su adatėlėm ir taip siurpė tuos čiulpus. Kaulo čiulpus. Kaulo čiulpus? Stuburo čiulpus, kaulo čiulpus. Aha. Ten o yra akista... visa mūsų informacija apie DNR, apie neuronus ir taip toliau. Ja, šitas skystis traukinėja, matau. Okay. Neuronus irgi ten. Tai dabar gerai, įdomi, čia įdomi. Dabar akis dar pastebė, ką su akim daro vienu žodžiu, dėl ko tas apakimas jai ten atėjo. Kokia programa ant akių yra, būtent, kad vat netekt akių? Tikiu, kad išimti oboliai. O tai kur dabar oboliai yra padėti? Stikliniai. Tiesiog atsekti nuo smegenių, kad nematytų vaizdą. Čia visai jau kietai, ne? Tai gerai, nu tai dabar atsakinga man šitos operacijos, ką su jie, su austutė išsidirbinėje, su jos atėriniu kūnu. Kviesk man tą atsakingą poną.
Pilkis. Kokios formos pilkis? Tas normalios tos kiaušinio formos galva, didelis akis. Nėra didelis, gal metrų 50. Gerai, nu tai čia jau pagrindinis organizatorius, jisai čia jau taip. Daktaras, ponas, gerai, susijung su jo, koks jau vardas? Ai, balyt. Pridėsiu kelias. Bet suolačiai kokie jie, žinok, suolačiai. Sugalvoju, žinau, vardelis kartais savo pasirenka, tai žinau, kietai gerai, susijungs su Aibolytu. Davai, Lina, susijung. 3, 2, 1, pasiaukštiname energiją, jam tikrai Aibolytą tuoj padarysim visiem. Tuoj mes jam švirkštuką suleisim į užpukaliuką. 3, 2, 1. Pala. Fū, susijungtinka. Aibolyt. Klausau. Ką čia taip tau? Tai linksma. Ką darai su mūsų draugė Austutė? Padėjęs į tą lovą prirakinęs ir stuburą atidaręs. Kas čia per eksperimentos? Kas čia per operaciją? Operacija kaulų čiulpų ir nervų. Analizavimas. Nervo, kaulų čiulpų, nervo analizavimas. Nu ir ką išanalizavai, prašau man ataskaitą dabar duoti. Apie analizę, ką aš analizavai dabar iš jos kaulų čiulpų. Koks jūsų atradimas dabar čia? Šnekėk, dėstyk. Ką aš analizavot jau? Kurie pritaiko tos kaulų čiulpus, tą informaciją, kur deda dabar, sakyk. Mes jau dar tik tai analizuojam. Tai jau analizuojat milijonus metų, kiek dar galite analizuoti? Jums milijonus metų laiko nėra. Ir vis dar nesugebat išanalizuoti, ar ne? O kur jūs norit pritaikyti šitą informaciją? Sau patiem? Dėl kryžminimosi? Dėl dauginiosi su mumis? Jūs norit susidauginti su mumis? Ne, ne tiek. Nu, kas? Pavaza. Paversti mūsų rasai bent jau pusiau žmogišką. Ieškom tapatybės, organų, skysčių tapatybės ir kaip galima įvesti į mūsų rasės jūsų skysčius, visas skysčių tarpus, organus. O tai tu sakyk, tu irgi turi kaulų sistemą, tu skeletą turi? Turiu. O pas tave yra tėva nervų sistema? Nėra. Yra pas tave? O tai kas pas tave tenai, tušė? Pas mane yra kitokia sistema. Aha, tai smegenų turi biškį, ar ne? Kažkokias turi smegenis, ar ne? Turiu. O tai kaip pagal ką jie veikia? Nėra nervų sistemos, tai pagal ką veikia tas smegenis tau? Yra, bet pas mus visai kitokia. O, nu tai kaip kitokia, tai paaiškin. Nervų sistema, kaip kitokia. Kas ją valdo, kaip jūs ją tvarkot, kas kaip ten, kaip kompiuteris, kas jinai pas jūs? Ne, kompiuteris. O kas? Mes irgi turim savo smegenis, turim savo neuronus ir nervų sistemą, bet pas mus viskas smegenys. Tai jūs skysčių terpę irgi kažkokią turit? Tam tikrą. Tam tikrą. Aha, ir nori dabar sutapatinti vieną žodžių, sukryžmyti su žmonių. Dėl to jums reikalinga informacija. Suprasti, kaip viską čia reikia sudėti vieną vietą. Bet jūs tokius eksperimentus nesamoningus darot, kad man atrodo, kad jie niekada nepavyks. Kaip jūs norit kažkokį, nu, atsiprašant, iš šūdą varškį išspaust, nu? Kaip čia jūs norit sutapatinti jūs su mumis? Nu, neįmanoma. Tu biškį jau smegenis tau dirba. Kaip tu čia nori mūsų sutapatinti dabar? Mes visiškai skirtingi esam. Mes sielą turim, mes emocijos. Nieko nėra neįmanoma.
Ai, čia taip utopiškai, ne, gyveni ir mastai, ir visai, ir kankini. Aha, o kokią energiją nusirvinėjai iš austutės? Dėl ko austutė neturi energijos? Todėl, kad jis pastovi prijungta prie šito aparato, kuris surinkinė kaulų čiulpus, keisti neuronus. O tai liga psoriazė, kodėl jinai psoriazę turi? Čia irgi susijęs su šituo eksperimentu? Žvynelinė psoriazė kūdė ant odos. Taip, ne kad prie jos odos eterinė laukė yra priklijuoti tam tikri meistrai. O dabar problema, aha, problema su stuburu ir vienu žodžiu problema kažkur ten užspausta stuburė, kad net šlapimo nelaiko. Tai čia irgi va, su šituo eksperimentu susiję, ar ne? Nes tarp stuburo slankstelių prikaišėt kažkokių šudeliakų ten savo, ne? Taip. Tų kažkokių tai ten tubelių šudelių, ne? Supratau. O dabar sakai, ko jinai pasinėrė į kompiuterinius žaidimus, kai išėjo į pensiją? Kodėl čia tie pradėjo kompiuteriniai žaidimai? Būtent jinai tenai daro visą šitą, neuronai visą šitą dirba tenai? Baigė. Kaip pasakyti, nebaigė, bet neuronų funkcija sulėtėjo. Neuronų funkcija sulėtėja ir dėl to dabar eina tuos žaidimus daryti? Ne, kad dėl to. Ne, kad valdė demoną. A, čia demonas parišo tenai, supratau. Aha, o kas su akim padarėt? Kodėl akį obolį išimti ir įdėti stiklainius? Kas su akim darot? Kieno čia užsakymas, pasaky? Šimtos akis tam, kad būtų atsijungtama nervų sistemos ir kad neregistruotų. Kad neregistruotų ko? Ką mato? Taip. O tai kodėl nereikia jums tos registracijos dabar? Tu niekad nereikia. Ai, tai jums nereikalinga šita registracija. Jums ten ta kaulų čiulpai, tas ir tas skystis ir taip toliau reikalingas. Jums informacija nereikalinga, kas per akis eina, supratau. Dėl to išėmėte, ne savo valia. Pat pasisavavaliavot, išėmėte ir akis, ar ne? Čia jau pasisavavaliavot jau kietai. Kiek pasąmonės iš jos pagrobėt? 45. Aha, ką su pasąmonė darai tu? Kur ją pajungi? Be savo pasąmonės aš negalėčiau to daryti. Ai, be jos pasąmonės negalėtum šitos operacijos nugaras daryti, ne? Ai, supratau. Kiek tokių klientų, pacientų turi pas save, savo laboratorijai? 350 tūkstančių. Aha, kur ta laboratorija randasi, kurioje vietoje? Pažeminė. Aha. O klonų nėra? Iš klonų nedarot iš jos? Dar ne, bet pasiruošiau daryti, ne? Taip. Tai čia tavo būtų darbas ar kažkieno kito? Kas klonus būtų išsiema? Reptiloidai. Reptiloidai būtų, ar ne? Aha. Dabar sakyk, o gerai. Nu, gerai tada. Nesabu, aš dubiu, tai aš čia nebeklausinės, man nebeidoms. Gerai, aibolitai, viso gero. 3, 2, 1, disconnecting. Man įdomu čia jo daugiau klausinėti, nesąmonių. Aha, tai dabar supratai, matai, kaip viskas gaunasi. Dabar tai pasakai austuti, kad reikia susigražinti savo pasąmonį. Dabar liepi tam va šitam pilkiu, išrankioti visus savo aparatus. Išrankinėjo visus tos tubelius, susigražina akis, įsideda į akis, susijungia visą šitą nervų sistemą su akim vėl pajungia. Ir užglaisti su energetiniam rankom, vienu žodžiu, visą tą stuburą, viską padarai. Taip. Gerai. Dabar dar geriau, padarysim dar kitą vieną manevrą. Grįžtam į tą momentą, kai ją pagauna ir įdeda į laboratoriją. Austutė pasako, stop, nesutinku. Neleidžiu atidaryti nugaros, neleidžiu pajungti prie nugaros nieko ir neleidžiu išimti akis. 3, 2, 1. Įvyksta šitas? Taip. Nereikia nieko net susigražinti. Gerai, liuks. Dabar taip. Susitvarkė stuburas viskas? Taip, užsiglaisti. Mes išeinam iš tos laboratorijos ir išmetam tą visą pilkį su visais tais visais preparatais.
Ir vienu žodžiu į juodą skylę, ištaimink juostos, jaustutės ir egzistencijos. Taip. Gerai, puiku. Nu ką, tada pradedam žiūrėti su tuo demonu, kas dedasi tenai. Kiek yra pasie demonų, kurie valdo ją? Kiek yra užgožę širdį ir dar kažkur pleksų, kur sėdi, identifikuojam? 3, 2, 1. Ko nėra? A, ne? Dabar aš matau taip. Yra dvi sielos, kurios tiesiog įlindusios į jo sielą, kurios vieną po kitos nusirbė energiją. Mirusios, mirusios sielos? Taip. Ojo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 j
tą kitą. Čia abi gyvena tiesiog įsikūnijusios, ne? Aha. Kaip kad ją išjungtų, jos siela išjungtų, ne? Tipo stambai. Ok. Tada viena veikia siela, paskui kita veikia siela, paskui jos siela veikia ir taip, žinai, pasikeisdamos. Gerai, ok. Ir matau, kiek čia tų demonų. Septyni, kokie demonai. Jolki palki, tai kažkur čia tokie dabar. Skirtingi. Tokie. Masė, ar ne? Tai vienas prie kito vis vienai šaukia, žinai. Dabar tai pirmiausia, tas sielas dvi. Atpurti kliek dabar, duok spriktą ir vienu žodžiu jos turi iššokti iš eterinio kūno, austutės, atsistoti į priekį, identifikuojam šitas dvi sielas. Kas jos tokios yra, moteriškas, vyriškas lyties, giminės, klasteris, ne giminės, ar tik tai šiaip užklydusios ir kodėl būtent užklydusios pora, mirusi pora. Jolki palki. O dėl ko būtent pasėtėje? Sako, klaus, buvo gera. Buvo gera, o tai sakyko, tu jūs nežinot, kad jums reikia eiti portalą, kur bus da geriau. Tai jūs elgiatės kaip vampyrai, nu, nusirbinėję dar toliau žmonės, kurie gyvena. Jums reikia ne čia būti, ne tą vietą pasirinkot. Jums reikia būtent būti portale, kur visi mirusios sielos išeina. Pailsėti tenai, pasikrauti ir vėl ateiti į reinkarnaciją. Duok šitai porai hipnozės burbuliukų. Mhm. Paklaus, kokią nori portalą jie, kad atidarytumėm portalą jiems, kokią jie nori. Uostas, laivų uostas. Gerai. Atidarom tokį portalą pagal jų norą, kad būtų viskas gerai, su aukšta energija. Dabar pasakai abiem išeiti grinai iš austutės, iš visos jos energijos, iš jos namų, iš visur, kurie buvo prisiklėvę. Jie susirenka savo energiją pilnumoj, savo energiją tik tai, ir palydim į tą, matau, kad jie išėjo iš tos spintos su veidrodžiu. Gerai, gerai. Na tai va, išeina iš visur ir vienu žodžiu eina tiesiai į portalą, mes palydim ir uždarom. 301. Įvyko? Mhm. Gerai. Dabar taip, dabar austutį, sakom, 301 išmetė iš savo energetinio kūno visus lyg vieno demonus. Per visas taimink juostas netgi, 301. Kiek išvindo? Taip, visokio dydžio, visokio rasio. Pats koksai buvo pats stipriausias, pažiūrėk, jau bosas. Išlenda Liuciferis. Liuciferis net yra. Mhm. Tai kada tas Liuciferis prisiklyjavo, paklausk jau. Kada išė prie jos prisiklyjavo? Senai sako, pats pirmas atė. O tai kaip dasileido kitų dėmonų šutvė dar? Nesipešo? Ne, kiekvienas pasiskirstės, kodėl. Tai Liuciferis kurioje vietoje sėdėjo? Seksualiniai kūrybos čakrų. O kas širdys sėdi, koks demonas? Kitas pokotukas, toksai ryžas. O tai dabar, sakykite, visi Liuciferiai ir va šitie visi velniokai, kurie buvo vienu žodžiu, mergaitės, anūkės, kai atvažiuodavo pas močiutę, būtent vykdavo jas, mergaitės? Taip.
pažiūrėk, kaip maitindavosi, pasižiūrėk dabar energetiškai, iš kur jie nusirbinėdavo iš mergaičių. Tiesiog kaip kad gertų stiklinį, iš stiklinės su šiaudeliu, ne? Taip pat ir jos, jų tą visą tėrinį kūną, kaip pat šiaudelį besą ir išgertų, taip. Prisidėjus. O kaip veikia aušra? Aušra taip pat veikia, jų vaikai grįžta su šiaudeliu irgi, tik šiaukštį išgeri. O brolis tada? Brolis tada kaip veikiamas yra per šitos demonus iš mamos? Taip pat. Vienu žodžiu, visą šutvę, ne? Bral, bral. Gerai. Dabar austų testų paklauska, kiek ar jūs dabar suprantat, kas čia yra, parodyk, kaip per veidrodį visus tos demonus, ką jinai turi. Sako, nu labai suprantu, iš kur čia atsiranda. Neprisimeni, kada juos prisileidai, nes tu sutikimą davėjai jiems ateiti. Neprisimenu, sako, nežinau. Nežinau. Dabar taip identifikuojama, Alina, ar nėra portalo jos mėgamajam tam veidrodį dideliam spintam. Ne kiek spinta, bet tenai, kaip pasakyti. Iš spintos veidrodžiai išėjo ten tos dvi sielos, kaip kad portalas buvo, kaip kad buvo, bet tik tų sielom pereiti kažkaip. Ok. Ar tik nebus, kad ir net per aušrą pereina būtent per mamos spintą? Tos mirusios sielos, ar ne? Nu, tai kies kaušo tenai. Tai dabar kažkas ant veidrodžių rašytis. Nu, davai, davai. 3-2-1. Ženklai ten. Kas juos užrašė? Kviečiam užrašytoją. Raštininką. Tai šitas austutės Liuciferis užrašė tam tikrus ženklus, ar ne? Taip. Matau, kaip kad krauju užrašyta. Jo krauju užrašyta. Net ženklai ten tie, žinai, tokie. Aha, magiškus, žinai, ten tie, ne? Taip. Jodos magijos. Hieroglifai, tai dabar žiūrėk, vienu žodžiu, buvo užrašyta kas? Buvo užrašyta tas, kad mirusios sielos gali per tą vedrodį eiti ir čiulpti, ne? Taip. Energija. Ir ne kaip kad perlaidas kitiems išnešiūti. Jolki palki, tai dabar žiūrėk. Pasaušo dabar tie numyrėlė tie, dabar dar Morzės abėcėlė sėdi pas jie. Nu, todėl, kad pagreitino efektą, nes pajūti, kad galas. Tai čia dabar užmetė aušai būtent per tą veidrodį dar, ar ne? Taip. Tos porą mirusių sielų, ar ne? Pasaušo irgi tas didelis veidrodis dabar matau, žinai, užrašyti tie panašus hieroglifai. Tai jisai vienu žodžiu prieš hipnozę sensą, Liuciferiuks taip greitai, žinai, sudirbo, ne? Kad biškį iš protelio pavestų visus šią, ne? Čia aš tai tau tuoj pavarysiu biškį sielų mirusią, ne? Taip. Nu, tai telepatiškai tu jo nesusijungsiu, jo telepatiškai paklausk. Tai tu čia prieš pasispardant prieš pabaigą čia pradėjai taip greitai vykti, ne? Jis bandė čia pagąsinti. Sako, energijos tu reikia pasisemti. Jis galvoja, bent jau žino, kad jau dabar mes jį išmėsim, bet dar prieš pabaigą dar reikia greitai nusirpti, ar ne? Supratau. Gerai. Gerai, tai dabar sakyk, šiandien jau viskas atėjo, jau pabaiga tavo šitam scenarijui. Grįši į ten, iš kur atėjęs esi. Ką esi tai? Nieko nesispardai. Nu, tai čia nebėra ko spardyti. Jis jau žino, jis turi kitų aukų. Jis turi kitų aukų, Alina, kurių mes nepažįstam. Nu, tai va. Tai tada dabar sakyk, austutė, sakyk, austutė, pats reikalas dabar išreikšti savo valią. Duok jai per kaklą, kairę pusę.
3, tu vienas. Su visom šitom būtybėm, esybėm, demonino iš to visų. Jinai turi nukirsti visus kontraktus, išmesti kontraktus su visais šitais demonais. 3, 2, 1. Taip. Kas įvyko? Kas įvyko? Ištraukė visus kontraktus iš harmonikos ir išmetė. Nebandė kažkas tai dar spręčytis? Mhm. Išmetė visus juodoms skylėm. Taip. Puiku. Gerai, kaip dabar jaučiasi Austutė? Sukasi galvą, sako, kaip po karuselės. Tegu susigražina visą prarastą energiją, tegu susistabilizuoja dabar emocinį kūną irgi išsivalo su savo energetiniam rankom. Mhm. Valosi. Šaunuolė. Aušo tegu padeda, jeigu nežino, kaip atleitis. Brolį irgi pakvies, kai tą seansą tegu irgi dalyvauja. Vienu žodžiu, visi mergaitės. Visi vienu žodžiu tegu dalyvauja, kas jau nori. Ir gerai, toliau einam, toliau keliaujam, identifikuojam dar kitus kažkokius interferentus, kurie būtų Austutės dabar etyrinėme kūne. Reptiloidai gyvatės. Gerai, reptiloidai gyvatės. Okay. Mantidai keli. Uh-huh. Mantidai galvoja ar stuburė? Galvoja. Ok. Uh-huh. Tas traukimas prie kompiuterinių žaidimų čia buvo demonų sugalvotas ar reptiloidų? Ir demonų, ir reptiloidų. Reptiloidai irgi nusirbinėja, ne energija? Taip. Tai dabar šitas reptiloidas, kuris susijęs su kompiuteriniais žaidimais į priekį, išsimontuoja bet kokius savo įtaisytus prietaisus, vieną žodžiu, ir išmedam jį. 3, 2, 1. Tokius kaip pakinius uždėjęs, tokius kompiuterinius, žinai. Mm. Gerai. Po ten ir nusirbinėja per akis. Jis išmeta dabar visus interferentus, kurie vienu žodžiu nusirbinėja jos bet kokią energiją iš bet kokios šakros, iš bet kur. Visus interferentus, gyvatės, reptiloidus, mantidus dabar į priekį, 3, 2, 1. Taip. Panaikina visus kontraktus. Taip. Mhm. Ir metam, vienu žodžiu, žinai, ko metam. Metam į juodą galaktikos skylę. Iš visų timing juostų ir egzistencijų. Išmeti. Nu, klaus, kaip jinai dabar jaučiasi. Kapsto galvą, taip pat kaušius vienu pirštu su indeksu ir sako, čia visas tas še buvo pas mane. Oi. Nu, taip, žinau. Ir matai, kaip veikia gerai mus. Gerai, dabar žinai, ką darom. Dabar ypač sutvarkom akis ir panaikinam informaciją, kas yra susiję su akimis, būtent iš tos reinkarnacijos, kad jinai apanka, ok? Ir tą visą prisiminimą, kai jie buvo sunku, kaip viskas vyko, visą šitą ir per visas kitas reinkarnacijas, jeigu buvo tokia informacija, mes ją sunaikinam. 3, 2, 1, anuliuojam. Taip. Ir pažiūrim, ar buvo užregistruota pas tagį architektą šitą informaciją? Taip, akių netekimas. Rega, ar ne, akių netekimas, oho. O kas yra susijęs su atminties, vienu žodžiu, demencija, klasterį visam yra tokia informacija užregistruota, Alina, pažiūrėk. Iš Alzheimeris. Alzheimeris yra, ne?
Tai dabar, kai vyksta Alzheimeris, kai vyksta Alzheimeris, kas jį pagreitina, tada jie tenai pilkiai įsiterpia? Ar klonų mantidai, darimas? Mantidai. Ai, mantidai daro Alzheimerį. Priklauso nuo būtybės. Kai kuriam eina per klonavimą, kai kuriam per neuronus ir smegenis. Supratau. Gerai, tai va šitą visą įrašą irgi įdedam antivirusinį 301. Gerai. Dabar taip, ką čia darom su Austutė? Ai, dabargi tiesa, tikrinamgi, vat jau kažkas jau norėjo pasiplauti čia. Taigi mūsų drakošiukas. Labą dieną. Kur mūsų drakošiukas su pasamne Austutės? Slapstosi. Tai jau plovėsi. Čia jau žinau, taip, aš jau jaučiu, kad jis tepas lydės. Nes man net užkrito mintis, sakau, ką čia dabar mum, kur, ką čia mum dabar ištempti. Aha, gerai. Gerai, drakošiuką. Zandruonė. Identifikuojam. Zandrų turi pasąmonę, o tas juodasis drakonas turi irgi? Irgi turi. Šiek tiek. Gerai. Nu, tai labiausiai zandrų kviečiam. 3, 2, 1. Susijungs su zandrų čianeliniu. Zandrų labas. Labas. Jau čia taip įslydęs, ane? Nieko neišės. Pasako, kiek turi Austutės pasąmonės paėmės? Jau pasisavinės ten. 43. Gerai. Nu, tai dabar pasako, kas yra Austutė, iš kokios, iš kur jinai yra, jos siela iš kur kilusi. Siela yra iš plejadų. O, plejadė yra. Ok. O tu sakai, kodėl jinai čia taip susijusi su menu, nes vis tiek audimas, siuvinėjimas, nėrimas, čia yra labai ypatingai meniškos sielos gali daryti. Tu čia mums nemeluoji, kad jinai yra iš plejadų. Ne. Kiekvienos planetos būtybė turi tam tikrą savo paskirtį. Aha, tai kokia Austutės paskirtis dabar pasako, ponas? Kūryba. Jinai kūryba. O tai dabar palauk. O tai dabar tada Tomas, pavyzdžiui, vyras, Aušras, ar ne? Jisai irgi yra plejadas. Tai kokia jo paskirtis yra? Austutės yra kūryba in plejadė, o dabar Tomo tada paskirtis kokia yra? Tomas iš vienos dalies irgi kūrė. Irgi kūrė, ar ne? Jis ir turi sugebėjimų. Nu, tai dabar žiūrėk, aha, Austutė vienu žodžiu, jos tie dirbiniai, kai jinai daro, suvinėja ir taip toliau. Kuom ypatingi jie yra tie dirbiniai? Iškrauti to jos energiją. Ir ta energija ką daro? Gerai pozityviai veikia žmonės? Taip. Jų pasąmonės, taip? Taip. Kuo galėtų dar išsireikšti Austutė, ką, pavyzdžiui, dabar galėtų? Moteris išėjusi į pensiją, dabar ką galėtų, kuo galėtų pasireikšti, kuo galėtų padėti sau ir kitiem? Kur išsireiškimas? Labiausiai mene. Meno srityje, ar ne? O dėl ko dabar, sakyk, Austutė, tiek daug demonų apipuolė? Kas čia dabar? Visą šutį. Tam, kad nustotų kurti. Tai sakyk, su tuo veidrodžiu tenai, tas veidrodis Luciferis atidarė, padarė ką portalą. Biškai nelabai suprantu zonrų. Vieni portalai yra demonami įti, kiti portalai tiem numyreliai vaikšto. Mirusios sielos vaikšto per tuos portalus veidrodinius. Tai kodėl ten tas veidrodis toks jau ypatingas iš viso yra dalykas veidrodis? Veidrodis yra labai pavojingas dalykas. Duris. Kaip čia jis taip? Ai, duris, jau žodžiu, portalo duris, ar ne? Kas tos veidrodžius iš viso sugalvoja? Čia jūsų išmislas? Ei. Taip. Grinai, čia jūsų išmislas, ar ne? Aha, supratau.
Tai čia kietai, kietai su tais veidrodinais. Gerai, dar kas nors yra kokie interferentai pas ausutę, mes jau ten pravalėm, išmetėm, kas dar likė, užsilikė. Ką dar tenai identifikuoji? Bakterija ir kanta grybus pelės. Aha. Ta būtent to rožė, rožė, psiorasė. Psiorasis ir ta, nu, vat, liga, egzeminė ant odos. Ką čia mums dar reikia padaryti? Čia kas su grybu ir kandidas susiję? Taip. O sanariai, kodėl sanariai taip jau deformuojasi sanariai, kodėl išina vienas kelias sanarys jau padeistas, pakeistas, reikės ir kitą. Ko jie trūksta, kad dėl kokios priežasties tie sanariai dabar čia taip? Neįsisavina mineralų. Neįsisavina mineralų. Ne. Tai kas trūkdo to įsisavinimo mineralų, yra kažkoks uždėtas limit? Plevė ant sanarių ant kaulų. Plevė ant sanarių ant kaulų. Supratau. Aha, o sakyk, klasterį jos užregistruota, kad kažkas, visi žmonės, moteris prarastų atmintį ir atsidurtų, nu, psichiatrinį ligonį. Čia pas klasterį yra tokia? Programa. O knarkimą, kas taip sukelia ypatingai knarkimą? Varlės. Ai, varlės sukelia? Tai kurioje vietoje varlės gerklė sėdė? Supratau. Nu ką, gerai, tai jau čia toks nekalbus šiandien. Nu, tai ką, jau plautis norėjai, tai žinai. Gerai, ačiū, Zandru, iki kito karto. 3-2-1. Viskas aišku, Alina, ar ne? Taip. Identifikuojam visus šito dalykus, ką jis išvardino, gerai. Neutralizuojam vieną žodžią. Nuo odos nuimam visokius, bet kokias plėves, jeigu yra. Nuo sanarių nuimam visas tas plėves hologramas, kurios neleidžia įsisavinti tų visų maisto medžiagų ir taip toliau. Ir mineralų. Tokia plėvelė per šviečiamą, žinai, piniotai visi kaulai, sanarių. Eiktų savo. Aha, gerai. Išmetam viską, nuimam. Ypač odą sutvarkom visą, tą pelėsį anuliuojam, kandidą irgi formulę jos anuliuojam, išmetam į portalą 3-2-1, visas taimint juostas. Taip. Gerai. Ir tos visus aparatus, plėstriukus nuklyvėti. Visus plėstriukus aparatus, visą odą, per visus tos spaudinius sluoksnius viską ištikrink, 3-2-1. Homostazė odos atstatyk vienu žodžiu, kad būtų gera homostazė odos. Taip. Šarminis, žinai, kaip yra šarmas tas, kad viskas irgi susireguliuotų ten, kaip turi būti vienu žodžiu. PH. Ir ypatingai pažiūrim, tas užspaustas stuburas, užspaustas, kodėl šlapimo nelaiko. Va šitą, ypač tą vietą apžiūrim gerai, kur yra ten problema užsiblokavus, kažkoks nervas ar kas. Dėl šlapimo pūslės, dėl šlapimo nelaikymo. Mes ne tik stuburinti, taip pat samano, kaip pasakyti. Tai vadinama ta uretra, ne? Taip, okei. Okay. Bet ten tiesiog tas raumo net nelaikė. Nu, tai kas tą raumenį dabar padarė neveikliu? Toks kranelis, krano čiaupas, ten įmantuotas. Kas įmantavo? Reptai? Pilkiai? Gerai. Tiesiog ištisai bėga. Išmontuojam šitą kranelį, išėmam su visais reptais pilkiais, 3-2-1, metam on. Atstatom dabar šitą raumenį vienu žodžiu. Padarai jį elastingų ir vienu žodžiu veiksmingų, kad jisai savo užduotį atlikinėtų. Taip. Gerai. Dabar tu stuburė toj vietoj, kur, žinai, atsakingas už tą raumenį irgi įdedu programą, kad tiesiog, kaip pasakyti, sąveika būtų, veiktų, ne? Taip, veiktų. Kad būtų tas input, įsakymas, aha, kad reikia taip daryti. Ok, liuks, puiku. Mentaliniam kūne išjungiam viską, visus priklausomybės. Nuo visų egregorų nukerpam, nuo kompiuterinių žaidimų, nuo visokių vaistų,
Nuo daktarų egregorų, nuo bažnytinių egregorų, nuo bet kokių egregorų, kurie siurbia iš austutės jos energiją. 3, 2, 1. Kokie tik nesirbia, taip pat debesėlį visokie plaukia, prie rankų, prie visų. Kaip atskridintų aitvaras toksai, nesu tokia atvarais tokiais lakstami. Aha. O tai kai, iš kur tie debesis prisitraukė, jinai? Debesis egregorai. Vienas kitą traukia. Bet dabar, aha, gerai, aš suprantu, dabar, Alina, man dar vienas dalykas, su tais egregorais irgi labai keistas dalykas čia visiems žmonijai tiesiog. Tie egregorai maitinami vienu žodžiu per mentalinį kūną yra prisikviečiami. Per informaciją, pavyzdžiui, Facebookus, televizorius, visą tą. Per šitą visą egregorai prilempa. Taip. Tai vat šitą informaciją lauką visą neutralizuojam, nukerpam, kad jis neturėtų įtakos. 3, 2, 1, visai aušo šeimai. Taip pasidaro visi. Taip. Gerai. Nu, po truputį, kaip austutė jaučiasi dabar, vat taip. Taip suranka, taip nu, musikuoja, taip rodo, taip pusiau, ne? Pusiau, gerai. Gerai. Visus prisiminimus, visas traumas, kad buvo viena, kad labai įkvėtinka būti vienai, atsiskyrimas, tas va toks nesubendravimas, visas tas toksai iš kitos reinkarnacijos, kai jinai būdavo viena ir tik ausdavo, dirbdavo. Šitą visą ištrinam. 3, 1. Taip. Pradedam dirbti su konkurežinė liauka, Lina. Identifikuojam konkurežinę liauką, kokia jinai stovi ir atstatom ryšį konkurežinė. Trečia akis ir širdis. Labai maža. Pilna hologramų. Gerai. 3, 2, 1. Metam visos hologramos. Gerai, išvalom visas tas medžiagas, nuosėdas, kurios apkalkinu. Atgaivinam, panaikinam vergovės, visokius skiepus, visokias įrašus, nu, bet ką viską, kas veikia destruktyviai. Austutės pasąmonė ir sąmonė. Taip. Sujungiam su trečiakis, kaip trečiakis atrodo? Nu, apsuksta nekatiesis, ne horizontaliai, bet vertikalis. Tu. Gerai, sutvarkyk trečią akį. Kas čia tai pasidarbavo, sakėm? Mantidai. Gerai. Mantidus išmetė mane iš smegenų. Taip. Gerai, sutvarkom trečią akį ir dabar širdį. Nu, su širdim reikia padirbėti. Ten reikia biškiai pagaivinti širdies meilės, biškiai dėkti ir visko. Reikia biškiai atgaivinti širdį kietai. Nu, kaip atsakė, tuščia, kaip kad širdis tuščia bejus. Nu va. Ir kas šitos jausmus visus demonus suvalgė? Taip. Visą mėlis energiją. Dabar vėl po truputį nu, bando žinai užsidegti. Dabar jinai iš širdies. Taip, su šita mėlis energija pradeda pildyti savo visą kūną. Kiekvieną lastelę atomą. Kiekvieną savo kūno dalį, visus savo subtiliuosius kūnus. Ir jis pradeda skleistis į tą meilės energiją ir sujungti su konkurežinė liauka, trečia akim ir širdim. Įsižiebė dabar šitas kanalas. Taip. Kaip jaučiasi austutė? Pakilėjus, sako. Nu va, kaip gerai. Meilė šeimai, meilė nūkam, meilė vaikam. Mėlė viskam. Tu apsigubė su šitą energiją. Taip. Visą satyrinį kūną. Tiesa, juodį drakoną, dabar man juodis išlindo, juodį drakoną iš juodžio daro susigražinant pasąmonį. 3, 2, 1. Ir kiek lūpų, tarp kiek lūpų jinai sėdėjo? 1000. O, ir išeinam iš tų lūpų ir susigražina, persifiltruoja visą savo satyrinį kūną, kai grįžta iš lūpų. 3, 2, 1. Ir naikinam visus failus. Sunaikina. Gerai, integruojasi savo kosminę DNR, varom su ją, 3-1 sekundės, milisekundės, jinai atsiema savo kosminį DNR, jis integruoja savo kosminį DNR. Žalios. Žalios spalvos, ok.
Ir dabar ypatingai susigražinus tą kosminį DNR seną tą feikinį atmetam ir reptilijos liauką uždarom, visiškai dezaktyvuojam. Taip. Deaktyvuojam. Gerai, dabar per armoniką pradedam eiteliną. Visą nervų sistemą ypatingai, kas yra susiję ir su kaulų čiulpais, ir su visais tais čiulpais, ką išėmė iš jos, vienu žodžiu, viską tą 3, 2, 1 valom per armoniką. Kas krenta, jungiam siurblis energetinis. Daug aparatų hologramų. Gerai. Tarp kiekvienų dimensijų jaustų te randasi? Ketvirta, penkta. Ok. Gerai. Dabar kojos skeletas. Viskas, kas yra skeletas susijęs su sąnariais, vienu žodžiu, su kaulais. 3, 2, 1. Algoritmė per artrozę, osteoporozę, reumatą. Kaulus, ne tik įkišta, tiesiog ta informacija. Gerai, viską išmetam. Įrimas, kaulų įrimas. Tai dabar jai įmontuojama, Lina, jai primontuojami jos pasąmonė, eteriniam lygmenį būtent integruojam mumijo, drebuluoti, visus tuos dalykus, kas jai labai dabar pozityviai veiks, ok? Fortuna, pakelti imunę sistemą, viskas dabar jai regeneraciją užsukam, pradeda regeneruotis, atjaunėjimo tą visą, žinai, užsukam. Na, jeigu dabar pildosi energija, kaip batareika, pildosi energijos. Gerai, dabar einam per dimensionalinę armoniką ir suplojam visas tas failus. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas. 3, 2, 1. Daug hologramų per prietaisą. Bet ten tą kandidą pelėsis dargi išlenda. Gerai, puiku, labai kapsulės gerai. Kapsulės visokas lieka nuo su vaistų. Gerai, aha. Skiepų. Ok. O dabar varlės, irgi varlės metam iš gerklės dar kartą visas varlės, kurios irgi knarkymą sudaro tą. Kiek varlių ištrips? 3, 2, 1. 6. O, visa hebra. Aha. Gerai. Dabar taip, kas yra susiję su skyšių terpėm, su tam visą skyšių terpę, limfą ir kraujas, 3, 2, 1, dar kartą išvalom. Hologramos, algoritmai. Vidiniai organai dar kartą pervarom per vidinius organus. Dar prietaisai likę. Gerai, liuks, puiku. Dabar jungiam siurblis ir vien žodžiu per visas čakras, važiuojam per čakras iš priekio ir iš nugaros pusės. 3, 2, 1. Taip. Išsisirbė. Ir susinchronizuojam jos subtiliuosius kūnus. 3, 2, 1. Kad susijungtų pasąmonė su pasąmonė. Klėjau tada į mentalinį kūną tą simbolį. Va, gerai. Dabar visam klaseriui numetam informaciją apie atmintį ir dementiną ir tą visą Alzheimerį tam, tegu valosi visas klasteris, 3, 2, 1. Informacija tegu visą gauna. Gerai. Dabar patikrinam jos pačios atmintį vienu žodžiu. Ir va šitą baimę, kad jinai pateks paskui kažkokius ten, žinai, tuos namus. Psichiatrijos vienu žodžiu ištrinam visą šitą baimę, kuri yra užkoduota pas ją. 3, 2, 1. Pažiūrim dabar, kokios spalvos yra emocinis kūnas jos, kaip atrodo. Šviesus, žydras. Gerai, jeigu dar kažkur tai yra kažkokios susikaupusios senos nuoskaudos, ar dar kažkas, žinai, nuo demonų buvimo, irgi viską nesanirgėti. Širdė, pilvė. Viską išsiema, kamolis tokį susidaro didelis ir išmeta į portalą. 3, 2, 1. Visą negatyvę vibraciją. Išmeta. Dabar tai pačiam kompiuteriu, kur yra kompiuteris, tai aušas sako, jeigu suges kompiuteris, niekada daugiau ir nebenupirksim, išmėsim, kad nebežaisiu tų žaidimų. Pažiūrėk ant pačio kompiuterio, ant ekrano, ar nėra kažkokio signalo parašyta ar užprogramuota,
kad būtent jį reikia atsidaryti, vartyti ir žiūrėti ir žaisti. Kaip hipnotinis toks ekranas. Tai va, šitą ekraną išvalom, jis, dabar jis pat pasidaro atstumintis, visiškai netraukiantis, visiškai neveikiantis psichikos ir mentalinio kūno. Taip. Trys, tu vienas, nutraukim šitą ryšį, sirbimo šitą visą energiją. Išmėti. Eterinį kūną išblizginam vien žodžiu, eterinis kūnas dabar turbūt nepramušamas, visas turi būti vientisas. Nuo pačios pirmos reinkarnacijos, kai jis įsireinkarnavo, surenkam visas puzlio detalės, jos siela, sielos kompiuteris, biologinis kompiuteris ir pasąmonė, viskas į vientisą vienumą. Tris, tu vienas. Perfiltruojam. Taip. Nu, dabar sakė Kaustutė, po šitos visos mankštos kaip jautiesi? Taip, naujai gimus. Mhm. Dabar atvedam visą šeimą, vienu žodžiu, į meilės burbulą. Mergaitės, anūkės, dukra, žentai, sūnus, visus į meilės burbulą pastatom. Taip. Gerai, kaip jaučiasi dabar, Austutė? Visi susirišo širdimi vieną. Ar dabar gera, geras jausmas? Sako, jau senai taip nesijaučiu. Nu, va, matai. Ar ką nori perduoti Austutės pasąmonę, savo pasąmonę, jeigu klausysi šito įrašo? Kad dar labiau suvibruotų su jie pačia. Iš naujo išmokti mylėti. Tiek save, tiek kitus. Dabar sakyk, ar sugrįžtas noras susivinėti, daryti darbelius gražius, kaip anksčiau darydavo daug. Taip. Po truputį, kažką, gal mažiau, ne tiek daug. Ir kesinimą dar prijungti ir matrisą pasižiūrėti. Gerai. Ir per harmoniką, kas jie dar trukdo, žinai. Gerai, nuinam prie sinimą, senai kurioje vietoje randasi. Vidury. Gerai, pasakyk, paaiškink, jei duok informaciją, kur turi atsisėst. Mhm. Brolis irgi tegu kartuoja ten viską darosi. Taip. Gerai. Matrica dabar kokia yra matrica? Austutės? Valia, bet skilėta. Gerai, susitvarko savo matricą. Taip. Gerai. Per harmoniką dabar plojam karjerą. Karjera vienu žodžiu reiškia, kadangi jinai jau pensijo, tai čia nesvarbu, bet karjera, realizacija savo, realizacija kažko užsiimti, kažką daryti, vat, pavyzdžiui, siuvinėti, darbelius daryti. Tris, du, vienas, kas trukdo? Tokie trigeriai, kurie kaip pat tokio tingumą iššaukia, ne? Tokio nenoro. Va. Kas jau pridėjo čia? Nu, ten tingumą, arba jeigu pradeda, taip ir nedabaigia. Ai, rytoj, ai, vėliau. Gerai, kas tuos trigerius pridėjo? Atrodė. Gerai, 3, 2, 1, visus sunaikinam, išmetam. Ir išlenda tinklas. Dabar visą šitą tinklą žmonių irgi panaikinam, 3, 2, 1. Negatyvą išmetam į portalą. Taip. Finansinė gerovė, 3, 2, 1. Tinklas ir tokie trigeriai su kuriukai. Gerai, nu va. Dabar ką darom, visus namus išvalom. Išvalom šitą veidrodį nuo Luciferio užrašų visų vienu žodžiu, išdezinfekuojam tenai, energetiškai sukeliam energiją, sušaudom visus tuos užrašus ir pas Aušą namuose, ir pas Austutę namuose, 3, 2, 1. Dabar susėmėm visą negatyvę energiją pas jos mamą, visose namuose, iš visų kambarių, virtuvių, iš visko. Taip. Iščiūstinam, pridedam kristalų daug. Aušra ateina su savo bliūdais, vienas žodžiu, ir dabar padaro mamai sesiją su bliūdais. Ką jis daro? Mama pasodinė fotelį. Mhm. Jinai stovi ir tiesiog vibruoja jai priešais ją. Tiesiog į trečią akį, smegenis, į galvą ir šį. Kiek hercų? 230. Kaip dabar Austutė jaučiasi? Linguoja, taip kad pagal kokią muziką būtų, žinai, tokia harmoninga. Grįžta pas Austutė vienu žodžiu šiek tiek linksmesnė būsena. Agresija, dingo visą agresiją, demonam išėjus. Identifikuojam.
Džiaugsmas gyvenimu turi užsidėgti. Įdėk daug lempučių, kad reikia džiaugtis gyvenimu. Kad pensija tai nereiškia, kad čia jau pabaiga gyvenimo. Ji gali labai gražią pensiją turėti. Džiaugtis savo anūkėmis, džiaugtis savim, savo darbais, dalykais. Daržai, sodais, ką ten turi, nežinau vienu žodžiu, viskuo. Atrasti prasmę gyvenime. Mhm. Kaip jaučiasi jinai? Sako, geriau dabar pradėsiu vėl viską iš naujo. Nu, va, šaunuolė. Mhm. Ir dabar tada atnaujinam tą visą ryšį, kad aušo dukra nebebijotų. Nu, nebepergyventų dėl tų negatyvių energijų, kurie eina iš mamos ir jaučia tą. Sako, tiesiai širdį būdavo ta agresyvus tokie žodžiai, atsakymai ir taip toliau. Bet čia ir nebuvo, čia ne jūs. Čia yra demonai. Demonai puolė. Tai va. Dabar austutė suprato, kas yra? Taip. Harmonija susiharmonizuoja viską. Meilė apsigubė save. Visai šeimai skleidžia meilę savo artimiesiam. Apsaugą užsideda nuo kitų negatyvių žmonių. Nebeprisileidžia daugiau jokių demonų. Turi būti budri pasąmonė. Ar suprato, kad reikia saugotis ir nesutikti su jokiais kontaktais? Taip. Nu, tai labai gerai tada. Tada gali likti tenai saulės, tam visur saulės kriauklį ir meilės burbulė. Gydyti savo sąnarius, savo sielą. Tada iki kito karto. Aš sustabdau, Alina, gerai, užstutė.